Jau daugiau nei 15 metų šokančiai draugę su mumis ir teikiančiai tiek daug laimės. Plojimai Ingai! Na, o dabar visus kviečiu į Sėlių aikštės centrą, prie scenos. Taigi, rikiuojamės po tris, ateina kolektyvas Jovingė į priekį. Kolektyvas Jovingė, kviečiu čia pakeisti savo vietą, kad visi kolektyvai žinotų, kur reikia toliau.
dalį norėčiau pabaigti garsaus Zarasų miesto žento klasiko Juozo Erlicko žodžiai. Taip kalbėjo sraigė vieną vakarą prie vartelių, boružiai basai. Gražu Zarasai, tarytum vasara, vasara graži, kaip Zarasai. Thank you.
Užkime rūdai, užkime. Gerai, tu patiešti. Irgi viduriuko reikia. Viduriuko reikia dar. Viduriuko. Pabažiūrėjau.